Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, sveikinasi su jumis ir YouTube kanale, ir Patreon paskyroje. Greičiausiai dabar yra sekmadienio rytas. Jeigu jūs žiūrite šį epizodą iš karto, kai jis pasirodė. Vėlgi, labai daug dalykų su šituo epizodu susijusiu. Kažkaip nesitikėjau, kad taip stipriai įsivelsiu. Tai pirmiausia, žadėjau šį epizodą parodyti kaip ir kitus epizodus savo patronams, paskui pasižiūrėti į jų nuomonę, kažką papildyti, pakeisti ir savaitgalį, greičiausiai kitą savaitgalį ar dar kitą savaitgalį jį parodyti YouTube auditorijai, bet esu priverstas skubėti dėl to, kad, na, jūs suprasite, mes kalbėsime apie tikrai labai liūdną istoriją, apie žmogų, kuris šiuo metu yra pataisos namuose. Yra laisvės atėmimas iki 10 metų. Tai realiai, nu, vidurgis 5 metai, ten kelias lengvinančias aplinkybės, tai 2 metai. Kauno tardymo izoliatoriuje, žmogus, kuris dar prieš keletą savaičių dėvėjo policijos uniformą, taip pat jis buvo vienos apsaugos įmonės darbuotojas. Na ir man asmeniškai kyla klausimų labai labai daug ir tiesą sakant yra labai pikta, kad taip viskas susiklostė. Kodėl aš negaliu dėlsti, dėl to, kad, kaip suprantu, kitą savaitę aukščiausiasis teismas priiminėjo sprendimą dėl kasacinio skundo priėmimo. Čia irgi labai įdomi istorija, teismų nuomonės išsiskyrė. Pirmos instancijos teismas buvo palankus Rokui Laukučiui, tai yra buvusiam pareigūnui, kuris atlikdamas savo pareigą, na, tiesiog gindamas visuomenę, tramdydamas, nėra čia ką slėpti ir nėra bijoti kažkokių frazių, girtą budulį, nusprendžia, kad, na, pabando su juo tartis gražiuoju, išveda jį į lauką, jūs išgirsite visą tą istoriją, ten du žmonės atėję po darbų, po naktinių pamainų, bent jau vienas iš jų pagrindinis herojus atidirbė savo darbą baldų vienoje įmonėje, operatorius padėjėjus ten dirba, nusprendžia prasinešti per barus ir ten pageria vienur kitur, galų gale nusėda Kaune, Maksimoje esančioje Kankan pizzerijoje. Užsisako butelį viskio, su draugu nueina padaužyti šalia stovinčią kriaušę. Paprašo padavėjos ledukų dėl to, kad krumpliai sutino. Na, o paskui nusprendžia, kad ką čia tą kriaušę daužyti, reikia pradėti bendrauti su aplinkiniais. Pirmiausia, prisikabina prie užsieniečio, kuris ištaikė sprogą, pabėga iš tos kavinės. Aš tai ko žmogus. Tam, kad problemų neturėtų, tada prisikabina prie poros tenai vakarieniavusios. Jie mano, kad įstatymai jiems negalioja. Galų gale, kai jau mato visi, kad čia problemų išvengti nepavyks, jis eina prie padavėjos. Situacija darėsi rimta. Nurodo nekviesti apsaugos, nes jeigu jinai tai padarys, cituoju, jisai pakvies savo gaujos narius ir jai bus labai blogai. Na, padavėja bet kuriuo atveju paspaudžia pagalbos mygtuką, išsikviečia apsaugos darbuotojus, o prieš tai dar paskambina, kadangi viskas vyksta Maksimoje, kitai apsaugos įmonei, kuris saugo šiuo atveju parduotuvę pačią ir paprašo skubiai ateiti, padėti, nors jiem nepriklauso, jie ateina, na, mato įsisiautėjusius vaikinus, beje, tas vaikinas grasina ten mes stiklinę. Prie baros stovint mojuoja kumščiais ir kojomis atlikinėja kovos veiksmus, jisai aiškina, kad jisai yra profesionalus kovotojas. Ko čia nori? Kažko nori ar nieko nenori? Tu prieš mano draugus? Tuoj pajausi kriaustinį. Apakinsiu greitomis kojytėmis ir ką tu man padarysi? Kad jis kariavo Afganistane, na, žodžiu, žmogus, kuris elgiasi labai stipriai iššaukiančiai ir pavojingai aplinkiniams, galų gale atėję apsaugos darbuotojai išveda tuos du draugus, vienas yra blaivesnis, bando raminti savo draugą, bet tas draugas nelabai pasiduoda raminimui. Jie yra išvedami iš parduotuvės, tuo metu atvažiuoja apsaugos darbuotojas. Apsaugos darbuotojas Rokas Laukutis, jis taip pat yra ir policininkas, tuo pačiu metu dirba ir Eurocash One įmonėje ir
policijos patruliu. Aš policininkas. Atvažiavau tavęs laikyti. Pažeidė įstatymą. Ne, aš jis rašiau. Galiu nesutikti su juo. Bet priversi įvykdyti. Kad ir kaip stengtumės įsisukti, maldautų, mėgintum sužadint man gailestį, tau nieko neišdegs. Įgrūsiu tave už grotų. O jei bėgsi, visios. Jei priešinsies, taikysi jėgą. Jei taikysiesi mane šauti, atsišaudysi. Įstatymas man neleidžia žiūrėti į tai pro pirštus. Aš esu pasiekmė. Toji nesumokėta bauda. Aš tavo lemtis su ženkleliu ir ginklu. O ženkleliu plaka tokia pat širdis kaip ir tavo. Aš išgyvenu, mąstau, myliu. Ir taip, galiu kristi negyvas. Nors atrodo, kad esu vienas, šalia manęs yra tūkstančiai brolių ir sesių, tokių pat kaip aš, kurie guldytų savo galvas dėl manęs, o aš dėl jų. Mes kartu būdime. Plonytė mėlyna linija, saugantį grobį nuo grobonių, gėrį nuo blogio. Mes esam policija. Jau darbo gale buvo paskutinis iškvietimas, kad vienam iš prekybos centrų neblaivus asmenys. Pradžiai buvo gautas pavojaus signalas, kad paspaudė pavojaus mygtuką. Nuvykus į tą adresą, nuėjus į tą kavinę, kurį iškvietė, darbuotojas paaiškino, kad buvo tie du neblaivus asmenys, iš kurių vienas kabinėjosi prie klientų, agresyviai nusiteikęs buvo, bet atėjo šalia esančios parduotuvės apsaugos darbuotojai ir išlydėjo. Tai kadangi manęs ten nebereikėjo, informavau dispečerį savo, kad nereikia čia manęs kol kas ir dar ten buvo kelios minutės iki parduotuvės darbo laiko, tai kadangi namo važiavau, tai apsipirkau dar ir prieš šiandien iš parduotuvės pastebėjau, kad prieimo du asmenys konfliktuoja vienas su kitu. Pagal tai, ką buvo papasakojusios darbuotojos, tai supratau, kad jie tie patys asmenys ir pasidėjau nusipirktus produktus ten prekystalio. Ir nuėjau linkiu. Abu juos vėlgi išveda už parduotuvės ribų, pasako, kad darbo laikas parduotuvės baigėsi, juos bando nuraminti, girdi daug keiksmažodžių, daug grasinimų, mojavimų rankomis ir taip toliau. Apsisukęs juos, jisai išeina atgal į parduotuvę, pasimti savo maisto produktų ir galų gale baigęs darbą važiuoti namo, nes tai yra jau po 10 valandos vakaro. Girčiausias asmuo čiumpa jį už rankos, arba, kaip yra ginčiama taip pat byloje, užkabina ranka jo petį, kadangi tuo metu yra nusisukęs apsaugos darbuotojas, jisai atsisuka, dar vieną mostą ranką jisai atremia savo ranką, na ir tuo pačiu metu smūgiuoja, suduoda vieną smūgį veidą dabar jau nukentėjusiam asmeniu. Kadangi asmuo yra visiškai girtas, jisai nesikontroliuoja, jis ir po to apie tai pasako, kad nieko neprisimena, tiesiog jam matyt taip būna. Prisigėriai, balti arkliai ir tada eini prie kitų nuotykių ieškoti, grasinti, gazdinti ir taip toliau. Bet jisai labai nesėkmingai nugriūna. Smegenų, kaukolės lūžis ir taip toliau. Žodžiu, sunkus kūno sužalojimas. Pareigūnas, kuris visą tai, jisai praneša iš karto apie tai pultų, iškviečia policiją, iškviečia greitąją, paguldo ant šono nukentėjusi asmenį ir taip toliau. Pirma instancija įvertina, kad jisai atlikinėjo savo pareigą ir elgėsi būtinosios ginties sąlygomis. Tai yra, priminsiu, kad žmogus tuo metu buvo uniformuotas, nors ir ne policijos uniforma, bet apsaugininko uniforma, jisai buvo atvykęs pagal iškvietimą, dirbo savo darbą, na, prieš jį buvo du asmenys ir vienas iš jų elgėsi ypatingai agresyviai, jisai sureagavo į fizinį kontaktą, tai yra, kai buvo prieš jį panaudota jėga, nesvarbu, kad jinai buvo nedidelė, jisai sureagavo smūgiu. Tačiau pirma instancija jam yra sėkminga. Apgailestauju, kad taip ilgai užtrukau, bet jūs buvo teisus. Žmogus, kuris iki tol neturėjo jokių problemų su teisėsauga, žmogus iš didelės šeimos, turintis 4 brolius, 2 broliai moksleiviai, vienas brolis studijuoja, studentas, kitas brolis dirba, nežinau, užsiema santechnikos darbais, kiek aš žinau. Ir, na, jis irgi pats studijuoja Riomerį ir yra dirbęs viešojo saugumo tarnybai policijos. Paskui pradeda dirbti patruliu, na ir dirba taip pat saugos tarnybai. Žodžiu, viskas jam yra palanku iki, na, gegužės pabaigos, tai yra prieš mėnesį, galima sakyti taip. Kauno apygardos teismas, kaip apeliacinė instancija, teisėjo kolegija priema sprendimą, kuriuo 2 metam yra sodinamas Rokas Lukutis už grotų.
Per gyvenimą esu padaręs daug darbų, kuriais nesididžiuoju. Bet šį kartą, pirmą kartą rimtai pajutau pragaro grėsmę. Nes prokuroras teigia, kad jokios, cituoju, realios grėsmės tas girtas budulis niekam nekėlė. Na, matyt, reikia suprasti, kad jeigu tu esi kavinėje, tai nėra netgi kažkoks naktinis klubas, tai nėra pareičiai, kai jau ten iš tikrųjų labai daug girtos publikos. Mes kalbam apie pizzeriją priekybos centre, kur žmonės ateina su šeimomis, su vaikais, galbūt pavakarieniauti ir taip toliau. Ir pasirodo, kad švaistimasis rankomis, kojomis, grasinimai, kai žmonės turi tiesiog bėgti iš tos pizzerijos tam, kad nesulauktų smurto ir panašiai, pasirodo, tai yra nepavojingas elgesys. Gera mintis. Ir šiandien Rokas Laukutis, buvęs pareigūnas, turbūt jau antrą savaitę yra už grotų. Tai yra, jis dar net nepersikėlė į kamerą, jisai atlikinėja taip vadinamą karantiną 10 dienų. Kada tu sužinai, kad jau realiai to gali tekti sėsti? Gegužės 27. Kaip tai vyko? Gavau teismo nutartį, kur buvo parašyta, kad paskirta 2 metų laisvės atėmimo bausmė. Kur tu tuo metu buvai, kas vyko? Važiavau iš Marijampolės po egzaminų į Kauną. Ir kaip tada jausmas? Tikėjausi parašyti kasacinį skundą ir kad nebus vykdoma tas sprendimas, bent jau Kaune bus išnagrinėtas kasacinis skundas. Bet praėjus savaitį gal paskambino, kad reikia prisistatyti. O kasacinio skundo likimas koks? Išsiųstas į aukščiausią teismą, kiek žinau, birželio 9 jau jie gavo ir mėnesio gale sakė pasiskambinti, bus svarstamas klausimas dėl priėmimo. Dabar klausimas, kai tu sužinai, kad tau teks važiuoti į pataisos namus, nėra baimės, koks tas jausmas? Baimė gal tokia, kad nežinojimas, kaip kas toliau bus. Nežinojimas, ką pasirinkti, nežinojimas, kaip sureaguos namiškiai. Tokia baimė. Jam reikės kalėti 2 metus, jeigu aukščiausias teismas neįvertins iš naujo šitos situacijos. Jisai neteko savo darbo, kurį dirbo 5 metus, na ir klausimas, kas yra toliau. Jo gyvenimas yra sugriautas. O tas žmogus, kuris girtas kabinėjosi, kėlė triukšmą ir jam buvo daug kartų suteikta šansas tiesiog apsisukti ir eiti namo, bet jis vis grįždavo ir vis toliau elgdavosi pavojingai aplinkiniams. Kas yra? Prašau? Kad žiūri, ką? Jūs čia su manim kalbat? Kai žiūri, kas yra tau? Vapšė, tu ką, nori kažką? Nori snukį gaut, ką? Tuo prasme, kas jums yra? Klausykit, jūs akivaizdžiai neblaivus esat. Apsiraminkit, ar jums čia gal policiją iškviesti? Kokia policija? Ką man ta policija? Man pofik, ta policija yra iš visų, supranti tu? Klausyk, eik savais keliais. Nu tikrai, nusiramink. Klausyk, eik savo keliais, gerai, nu. O, bet sulauži, ką tu? O, kaip skaudu, gydink, aš tai teismą paduosiu. Nu ir kas dabar jau tau čia? Alio, policija, vapšė kavinė užpuolė, nieko nedariau iš viso. Jau policija padės? Jeigu žmogus sako, kad aš nesivaldau ir aš nieko neprisimenu, tai klausimas, jeigu jis kitą kartą nueis į tą patį barą arba pizzeriją arba restoraną ir vėl prisigers, kaip jis elgsis? Jis elgsis lygiai taip pat, jis savęs nekontroliuoja. Jisai yra laisvėje ir mažo to jisai šitoje situacijoje pasirodo yra teisus, jam turi būti sumokėti pinigai ir žmogus, kuris atvažiavo dirbti savo darbo, jisai yra už grotų. Štai tokia istorija, aš padariau epizodą, ilgą, įdomų epizodą, aš dabar stengiuosi iš tikrųjų savęs neforsuoti, kad tie epizodai būtų prasmingi. Man tikrai ilgai užtruko ir suderinti susitikimą, man teko kreiptis, aš labai norėjau gauti ir parodyti jums vaizdo įrašus, nes tai yra fiksuota. Aš gavau visą bylos medžiagą, tačiau vaizdo įrašo aš negavau, pasirodo, kad jie, na, sveiki atvykę 21 amžių yra kompaktiniuose diskuose, kurie yra pridėti prie bylos. Byla buvo Kauno apygardos teisme, tačiau paskui jinai buvo visa medžiaga grąžinta Kauno apylinkės teismui, o Kauno apylinkės teismas dabar tą medžiagą yra perdavęs
Lietuvos aukščiausiam teismui, na ir bet kuriuo atveju tiesiog neturiu galimybės, dabar aukščiausias teismas nagrinės tą medžiagą ar priimti ar nepriimti kasacinį skundą, aš tiesiog negaliu jum to parodyti, bet mes galėsime labai detaliai susipažinti su situacija, kuri yra aprašyta teismo medžiagoje. Žodžiu, teko ilgai aiškintis, galų gale nuvažiavau į Kauną, pasikalbėjau su Roku Laukučiu, nufilmavom tą vietą, kur viskas vyko ir dar vienas dalykas, kuris mane stipriai sugaišino, tai yra aš labai norėjau jum parodyti, kaip tokios situacijos atrodo visur. Vakarų pasaulyje, rytų pasaulyje, tai yra ir Jungtinės Amerikos valstijos. Jungtinė karalystė, Australija, Naujoji Zelandija, Vokietija. Rusija. Visos šitos situacijos yra labai panašios. Tai yra apsaugos darbuotojai, jie yra konflikte su neblaiviais, apsvaigusiais asmenimis, kurių smūgiai jie yra arba spyrėsi koja, arba kažkoks kepštelimas ir taip toliau. Atrodytų, kaip čia galima į tai sureaguoti. Bet situacija yra tokia. Apsaugos darbuotojai nereaguoja arba tiesiog kalbasi, kol kitas asmuo kalbasi. Jeigu tik tai jisai juos palietė, reakcija yra atitinkamas, taigi ir maksimaliai efektyvi. Tai yra, tu puikiai supranti, kad jeigu asmuo tave palietė vieną kartą ir tu nereaguosi, jis greičiausiai gali tai padaryti antrą kartą. Jisai gali iš karto tave pulti smūgiais, na, kas pirmas praleistas iš tikrųjų tokioje gatvės situacijoje turės rimtų problemų. Bet svarbiausias dalykas, pažiūrėkite į šitą Vokietijos epizodą, ar ne, kai du apsaugininkai kalbasi su dviem žmonėmis, kurie bando pakliūti į vidų, vienas iš apsaugininkų atsipalaidavęs, jis tiesiog rūko cigaretę, nes jam atrodo, kad žymiai smulkesnis, neblaivus, apsvaigęs asmuo, nekelia jokio pavojaus. Tai yra vieno akimirksnio reikalas ir yra išsitraukiamas peilis ir perduriamas apsaugininkas. Tai jūs tiesiog galite įsivaizduoti, koks pavojaus lygis. Ir jeigu prie tave yra žmogus, kuris nesikontroliuoja, sakyti, kad jis nekelia jokio pavojaus, kai tu nežinai, kas yra jo kišenėje, kas yra jo bate, už jo diržo ar panašiai, na tai yra tiesiog absurdas. Ten buvo, nežinau, laukė mes buvom iki pačio nugriuvimo to žmogaus. Tai gal 10-15 sekundžių. Nes buvo išėjom, pasakiau, eikit namo, nepasidaryk nesąmonių, nusisukau, jisai mane puolė. Turbūt ir taip numanote, jog pareigūnų darbas itin sudėtingas. Čia, ko ne iškart po akademijos baigimo, pradėjus patruliuoti, susiduriama su mirtimi, smurtu, psichologiniais iššūkiais ir kitais pavojais. Todėl šiame darbe labai svarbu greitas ir teisingas sprendimų vykdymas. Pareigūnas atsidūręs įvykių sukūryje dažnai turi žaibiškai įvertinti situaciją ir imtis veiksmų. Iškilus pavojų pareigūnų ar civilių gyvybei, kartais tai persikelia net į milisekundžių reakciją. Tarkime, šiame iškvietime buvo pranešta apie ginkluotą vyrą. Atvykę pareigūnai įsako iš pažiūros nepavojingam įtariamajam ištraukti rankas iš kišenių ir jas pakelti. Taip, per akimirką vyras peršauna du pareigūnus, vienam ranką, kitam koją, ir tik tada jį pradedama šaudyti, kol jį suklumpa. Ah!
Šiame darbe be galo daug nustatytų taisyklių, pagal kurias pareigūnas privalo veikti. Tačiau kartais situaciją įvertinti tampa sudėtinga. Net gerai parengtam, bet streso paveiktam pareigūnui gali pasirodyti kitaip nei yra. Net ir būnant visišku profesionalu ir situacijas perprantant teisingai ir žaibiškai, jėgos panaudojimą sunku apskaičiuoti, todėl pasitaiko įvairių traumų. O kartais ir sulaikytieji bando nepagrįstai skūstis, neva prieš juos naudojimu pertekliniu smurtu, nors dažniausiai patys aktyviai priešinasi sulaikomi. Tai gerai žino, itin sunkias atrankas ir apmokymus praėję greito reagavimo būrio aras pareigūnai. Mes irgi stengdavomės tos įsiveržimus tam tikrus dokumentuot. Na, vienas dalykas dėl to, kad galima būtų paneigti apie jų versijas nusikaltelių arba gandus apie perteklinį smurtą. Nu, tu filmuoji, kas yra. Kita vertus, paanalizuoti, kaip viskas įvyko ir kažkokios klaidos, kur taktinės, strateginės buvo padarytos. Tai atsimenu, tokį vieną atvejį, kai jau įeina pirmas, vadinkime, operatorius. Nu, kai kada civiliais drabužiais, kai kada policininkų uniforma, įeina į kažkokį jau įkarštį to nusikaltelio baliaus. Jis įeina ir pirmo reakcija, tu kas čia toks, iš kur, ką, kaip čia tuoj mes tave. Ir tik tai tie žodžiai, jie nebaigė pasakyti sakinių, įbėga jau tada uniformuoti, sakykime, šturmuotojai, nu, kaip visada su tom kaukiam. Ir labai akivaizdžiai matyti, kad kadangi tam jau jų kažkokios progos šventime dalyvavo ir iš Rusijos, tai tie iš Rusijos pamatė tas uniformas su kaukiamis, jie iš karto krito ant grindų, į kojos išplėstos, rankos išplėstos ir jokių jiems klausimų nekilo. Tuo tarpu Lietuvos jie dar bandė aiškintis, na, bet lygiai grečiai irgi buvo, jau tai jie buvo paguldyti, bet kai sakau, rusų nusikaltai, tuo metu jiems ten nereikėdavo rodyti pažymėjimo, jie nu, pamato tą uniformuotą tos paskirties pareigūną ir jie jau žino, kad tas toks pasipriešinimas, jisai gali jiems sukelti ir kažkokias kitokias pasekmes, tai tokie atvejai, aišku, na, dažnai kaip ir būdavo, kad taip, sulaikant įvykdavo galbūt kažkokių rankų išnarinimų, pirštų išlaužimų tiem nusikaltėliams ir ten kai kurie jie ten bandydavo teisiniam priemonėm tą dalyką spręsti. Byla nutraukta. Po 100 velnių. Taip, mes gaunam instruktažą, kad perteklinio smurto nenaudot, tik tai maksimaliai, kad užtikrinti tokį sulaikymą, kad nebūtų grėsmės sveikatai ir gyvybei aplinkinių asmenų, pareigūnų atžvilgių, o jokio perteklinio smurto nebūdavo. Tai va. Situacijų būna tikrai įvairių, o ir sprendimai kartais turi būti kitokie nei įprastai. Pavyzdžiui, čia į policijos pareigūnus šaudo du vaikai, kurie sakė, jog pavarys kaip per GTA 5 žaidimą. Shooting out the rear window toward my direction. Stand by. Jie be paliavos į policijos pareigūnus šaudė kelias valandas, kol sutemo, o pareigūnams buvo įsakyta nešaudyti atgal ir tiesiog būti priedangoje. Nes jie gi vaikai, nors pagal viską atsišaudyti turbūt ir turėjo teisę. Vėliau vis vien vieną užpuolikų teko pašauti, kad kitas pasiduotų. Vaikų namuose rado net keletą labai rimtų ginklų. Now, Mr. O'Brien, you are charged with armed burglary of a dwelling, structure or conveyance. You're also charged with attempted first degree murder of a law enforcement officer. Tačiau pareigūnams sėkmingai įvykdyti operaciją bei sulaikymą pavyksta ne visuomet. 2012-aisiais Oklahomoje policijos kapitonas Randis Trentas Harrisonas tyrė vienoje mokyklų plintančių narkotikų bylą. Vieną dieną pareigūnai užtiko narkotikus pardavinėjantį 18-metį vardu Deina Scottas. Šis, žinoma, spruko. Taip prasidėjo automobilių gaudynės. Jos baigėsi avarija, po kurios Scottas išlipo iš sumaitoto automobilio ir pradėjo bėgti. Jį prisivėjęs pareigūnas Harrisonas bėgiką pargriovė ant žemės, atėmė ginklą, bet 18-metis vis vien sugebėjo išsilaisvinti ir jis vėl pasileido bėgti. Kadangi Scottas dėvėjo smunkančias kelnes, jas vaikinas bėgdamas vis kilsteldavo į viršų. Pareigūnas pamanė, jog jis siekė dar vieno ginklo, todėl jį nusikaltelį paleido 4 šūvius. Scottas mirė, o jokio ginklo su juo nebuvo rasta. Už tai pareigūną nuteisė kalėti 4 metus.
99-aisiais Albertoje už pasirodymą viešumoje neblaiviam buvo sulaikytas 26-erių Darenas Varley. Apsvaigėlį pristatė į areštinę, kuris pradėjo sklaidytis ir susigrūmė su pareigūnu Michaelu Fergusonu. Grumtynių metu Darenas sukėlė pareigūno neperšonumą liemenę į viršų, taip uždengiant jo akies. Tuomet sulaikytasis bandė atimti pareigūno Fergusono ginklą, o šis gindamasis du kartus šovė į užpuoliką. Viena kulka pataikė į pilvą, o kita į galvą. Darenas mirė, o Fergusoną nuteisė už antrojo laipsnio nužudymą. Teisme buvo pateisintas tik šūvis į pilvą, tačiau ne į galvą. Pareigūnui skyrė kalėti 4 metus. Jis vėliau prisipažino ir pats, jog antrojo šūvio paleisti nereikėjo. Esu iš Žagarės, Šiaurės Lietuvos, tai čia visą laiką norėjau dirbti policijoje. Tai baigęs mokyklą, iš karto stojau Riomerio universitetą, Mykolo Riomerio universitetą Kaune. Ir besimokant įsidarbinau į viešo saugumo tarnybą, į seniau buvusi pirmą pulką. Tai pabaigus mokymus, po to perėjau į policiją. Gerai, pakalbam apie viešo saugumo tarnybą. Koks ten buvo tavo darbas? Saugojau strateginį objektą vieną Lietuvoj. Aišku, pradžioje buvo mokymai 3 mėnesiai, ten mokėmės tiek taktinių dalykų, tiek riaušių malšinimų. Šiaip buvo ganėtinai įdomu. Buvo tokia mintis ir pasilikti dirbti, bet kadangi neleido pereiti Kauną dirbti, nes ne Kaune tas objektas buvo, tai dėl didelių atstumų vien dėl to nusprendžiau, kad tęsti geriau į policiją perėjus savo tarnybą. Dirbau policijoje patrulių rinktinėje Kaune. Tuo pačiu studijavau nekivaizdžiai Mykolo Romerio universitete ir dirbau apsaugos tarnyboje. Kokia saugos tarnyba, jeigu paslaptis? Eurocash 1. Klausimas policijai darbas. Koks buvo patrulių rinktinė? Įdomus ganėtinai. Čia per tuos iš viso 5-6, netgi gal beveik 6 metai buvo. Tai ganėtinai daug ir įdomių žmonių sutikau ir patirčių įgytą. Bet kaip atrodo tavo rutina? Vat kaip atrodo, kai tu ateini į darbą ir kaip pasibaigiais? Nėra rutinos, nes atėjęs į darbą, atrodo, pradėsi vienaip, susiplanuoji ten, vis tiek valdai kažkokią informaciją apie ten kažkokius darbus, pažeidimus ar kažkokius asmenis, kurie kažkur renkasi, tai pasiplanuoji jau, kad ar tai užkardyti, ar nuvykti pasižiūrėti teritoriją, bet dažniausiai būna taip, kad gauni kažkokį įvykį ir, nu, yra tokių atvejų buvę, kad išvažiuojam į įvykį ir dar perdirbi kelias valandas ir nieko nepasidarė, nei pavalgės. Taigi štai tokia mano dienelė. Šiaip pačių pirmų dienų dėl įspūdžių gausos, tai turbūt nelabai gal ir atsiminsiu, bet po to tai pats įsivažiavimas buvo ganėtinai lengvas, nes ir kolektyvas buvo ganėtinai priimantis, ir kolegą gavau ganėtinai vyresnį, kuris daug išmokė iš tikrųjų. Tai o įvykiai tai visokie buvo, nes kiekvieną dieną važiuodavom tiek ir tuos būtinius konfliktus, tada dar smurtas reikimoje aplinkoje, man atrodo, jau buvo kaip tokia sąvoka. Ir tos pačios vagystės buvo, ir su narkotinė medžiagom susijusi įvykiai. Šiaip ganėtinai platus spektras, nes, sakau, dirbant tyrėjų, tai susikoncentruojatės, tarkim, tu gauni kažkokią medžiagą ir tu jau dirbi su tą medžiagą. O patrulių rinktiniai tu viską padarai iki tos medžiagos perdavimo tam tyrėjai. Atvežtas į komisariato kiemą triukšmadarys pasitelkia taekvondo kovos techniką, bet viskas baigėsi tradiciniu pilvašliaužio judesiuku. Tai vienas iš pirmųjų, pavyzdžiui, atvejų buvo, galvoju, 3 ar 4 mėnesiai buvau, kad tik dirbęs dar ir Kaune buvo iškvietimas dėl smurto artimo aplinkoje, kad ten sūnus prieš tėvus smurtavo. Ir su to kolega nuvykomu, ten toks būtas gal panašaus dydžio kaip šita patalpa. Ir gulėjusi ant lovos, nesimatė, kas rankose buvo. O jisai buvo buvęs kariškis, kiek ten tėvai papasakojo. Ir begulint ant lovos, pasimatė rankose, kad yra siktuva. Ten mes su jo bendravom, bet nu, jisai išgėręs buvo, ten jis ir nereagavo. Po to jis atsisėdė ant lovos, matėsi jau pad rankos tas suktuvas, aš nusitaikęs su juo su taizeriu buvau ir aiškiai jam ten liepėm, kad padėtų tą suktuvą, bet jisai šoko ant manęs ir su taizeriu spėjau šauti. Ir kadangi buvo ten visokių lentų pridėta tam name, tam bute, tai
šaudamas dar pats nugriuvau, tas pats žmogus irgi nugriuvo, o kolega jau prie tarp durį buvo užtaisęs ginklą. Kaip tau pačiam atrodo tazeris efektyvi priemonė malšinant? Šiaip efektyvi labai, tik tai, kad tas ginklas, pavyzdžiui, šovus, tai iš karto tu jauti, kad jis iššauna, o tazeris, tai nėra to staigaus tokio suveikimo. Kaip yra šiek tiek uždelsimas ten, nes vis tiek nėra toks greitas kaip šūvis ir nuspaudus, atrodo, jau tu norėtum, kad jisai veiktų, bet dar kažkas ir nesupranti, ar nepataikė, ar nesuveikė, ar dar kažkas. Tai tas sekundės dalis yra tokia, kur nežinai, kaip toliau viskas tęsti. Panaudok lazerį! Ar tu gali man pasakyti, kodėl tau reikėjo dirbti ir policijoje, ir dar saugos tarnyboje? Patiko tas darbas, plus reikėjo pinigų, nes ir būstą reikia įsigyti, tai vien policijos atlyginimo neužteko, nes kai tik atėjau policiją, tai pirma alga buvo 375 eurų. Jau dabar tik pakilė buvo, tai vien dėl to ir kažkaip įpratęs buvau su tom pajamom gyventi ir... Kai išeidinėjai už policijos, visai neseniai koks tavo atlyginimas buvo? Paskutinis virš 1000 eurų jau buvo, kadangi čia dabar ir priedai buvo už darbą karantino metu, tai jau šiaip užtekdavo ir jau dienų bėgėje būčiau išėjęs iš saugos tarnybos. Papasakok saugos tarnybą, koks darbas tenai lyginant su policija? Ganėtinai panašus, bet teisinė situacija labai skiriasi, nes mano situacija, tarkim, dabar esu nuteistas už piknaudžiavimo tarnybą, bet, tarkim, žmogus smogęs man niekada nebus nuteistas už pasipriešinimą. Gali būti nuteistas už fizinį skausmą sukėlimą, už tam tikras pasekmes, bet ne už pasipriešinimą, kadangi mes priskiriami valstybės tarnautojams, tik tai būtent pagal tą straipsnį. Šiek tiek sutrumpinsiu mūsų pokalbį, Rokas Laukutis akcentuoja keletą dalykų. Na, pirmiausia, kadangi jis dirba ir policijoje, ir saugos tarnyboje, jisai mato skirtumus ir panašumus. Skirtumai yra akivaizdus. Na, pirmiausia, įgaliojimų skirtumai. Tai yra, jeigu tu nepaklusti policijos pareigūnams, tau laukia rimtos teisinės problemos. Na, mažų mažiausiai administracinė atsakomybė, turint galvoje, kad už tai numatytos baudos administracinių nusižengimų kodekse. Jeigu tu priešinės naudojasi fizinę smurtą, naudoja prieš pareigūnus ir panašiai, tai tu užsitrauksi ir baudžiamą atsakomybę taip pat. Kalbant apie saugos tarnybas, situacija yra šiek tiek kita. Ir daug kas tuo naudojasi, nes jie galvoja žmonės, kad jeigu yra apsaugininkas, tai jis yra niekas ir jo reikalavimų paisyti visiškai nereikia. Atsiprašau, verčiau liaukitės. Tu šitą jau. Kas yra, storulė? Juok darys. Ir ką tu padarysi? Atjungsi man telefoną? Nėra atsakomybės numatytos už tai, kad tu nepaklusti apsaugos darbuotojų reikalavimams, bet be jokios abejonės labai dažnai yra situacija, kai tuo metu jau yra iškviesti pareigūnai ir bet kuriuo atveju jų reikėtų sulaukti, jeigu tai yra kažkoks ten viešosios tvarkos pažeidimas ir panašiai, iš įvykio vietos bėgti nereikėtų. Jeigu apsaugininkas panaudos jėgą, jisai bus greičiausiai visiškai teisus. Taip. Dar vienas dalykas, kuris irgi yra svarbus konkrečiai Roko situacijoje, tai yra tai, kad saugos tarnybos vis dėlto yra verslai, ar ne? Ten yra truputį kitos sąlygos, yra mažiau pavojų, pavyzdžiui, konkrečiai Roko atveju, tai jie patruliavo ekipažuose po vieną, jeigu tu atvažiuoji, na, pavyzdžiui, į objektą, matai, kad ten buvo lauštas ir panašiai, tu iš karto kvieti policiją. Policija, aišku, visą laiką dirba porininkai, yra gerai paruošti ginkluoti, gali pasitelkti pastiprinimą labai greitai, pavyzdžiui, tokios dalykus kaip greitosios reagavimo pajėgos, jeigu tam yra būtinybė, na, be abejo, tokių galimybių neturi daugelis saugos tarnybų, turbūt net ir visos. I'll take care of it. Okay. Gerai, aš to pasirūpinsiu. Viskas susiklosto taip, kaip susiklosto, jūs apie tai išgirsite, bet šituos dalykus reikia prisiminti, kai jūs klausotės istorijos, nes kai kurie dalykai yra pakankamai painos. Ir pavyzdžiui, jeigu tas pats Rokas Laukutis būtų veikęs kaip pareigūnas, greičiausiai tokių problemų, kokias jis turi dabar, jis net neturėtų. Ir einant žemesnio ūgio, jau tas vyriškis pasakė, momentas atėjo. Paaiškinu, kad ne policininkas, o apsaugos darbuotojas ir paaiškinu, kad atvykau būtent dėl jų elgesio.
ten tas asmuo ganėtinai žiūlį elgėsi, riekavo, konfliktavo, grasino iškirsti visus, sakė Afganistane tarnavęs, ten kovos menų žinovas. Stengiausi nuraminti jį, mačiau, kad šalia dar kitas apsaugos darbuotojas yra, tai be to ar tas draugas jį ramino. Po trumpos diskusijos jisai pradėjo ir link išėjimo, bet nežinau, kas jam ten vėl užėjo, pradėjo ant savo draugo pulti, jisai ir toks konfliktas gavosi viduje. Kadangi jis ant manęs nepuolė, tik tai žodžiai keikėsi ten plūdosi, išsiskyrus jiems po tų susiemimo, išėjom į lauką ir prie išėjimo paaiškinau, kad nu, eitų namo, nes prisidarys problemų. Jau kaip supratau, jis nusiraminęs buvo, nes tuo metu jau tiesiog stovėjom laukė vienas prieš kitą. Apsisukus eit man į vidų pasimt prekių, pajutau kaip už rankos sugrėbė ir atsisukęs mačiau, kad smūgiuoja man ties galvą. Viskas labai staigiai įvyko, aš ten dar surėkė, kad iškirs mane. Ir taip ir nesupratau tuo metu, ar aš ten jį nustumiau, ar aš jam smogiau galvą, ar dar kažkur. Jisai nukrito ant žemės. Iškart priejau, pamačiau, kad jam iš ausies teka kraujas, lašiukas ten buvo. Ir iškart informavau pultą, dispečerį savo, kad informuotų policiją ir medikus. Visą laiką žiūrėjau, kad jis būtų ant šono, prižiūrėjau, suteikiau pagalbą. Tas draugas irgi ten buvo išsigandęs, sakė, galvojau, tikrai užpuls tave, galvojau, tikrai susimuši čia. Atvažiavo medikai, pasakiau, kad paaiškinau tą situaciją, sako, nieko čia jam nėra, ausis gal greičiausiai ten kažkur nusibrozino ir viskas. Ir po kelių savaičių paskambino tyrėją, paaiškino, kad sunkiai sužalotas asmuo. Nežinau, laukė mes buvom nu, iki pačio nugriuvimo to žmogaus. Tai gal 10-15 sekundžių. Nes buvo išėjom, pasakiau, eikit namo, neprisidaryk nesąmonių, nusisukau, jisai mane puolė. Tuo metu tu atlikinėjai pareigas, tu dirbai savo darbą. Taip. Ar tau kada nors kilo mintis, kad dirbant savo darbą, atvažiavus iš kvietimą, tu galėjai sulaukti štai tokių pasiekmių, 2 metam atsidurti į kalinimo įstaigą? Šiaip net nepagalvoju apie tai niekada, tai ne. Tai tiesiog papasakok, po to, kai tau paskambina tyrėja, pasako dėl traumos, kaip visą tai vat, įvystosi toliau iki to taško, kai tu išgirsti jau teismo sprendimą. Ganėtinai šiaip ramiai laikiausi, nes pats dirbdamas policijoje ir nu, įvertinęs tą situaciją, aišku, ir perskaitęs tų teismų praktikų, supratau, kad nu, atitinka mano veiksmai tą būtiną ginti, nes buvo ir tas realus pavojus, ir tai šalia žmogus, kuris buvo irgi tą patį tas draugas liudijo, kad matė ir galvojo, kad rengs. Tai bet neužteko kažkam to. Štai čia yra tiksli citata iš bylos, iš jau Kauno apygardos teismo išnagrinėtos bylos. Čia yra cituojami parodymai to girto asmens, kuris elgėsi agresyviai. Ir štai jo draugas, duodamas parodymus, tiksliai štai ką teigia. A yra būtent tas agresyvus nukentėjęs asmuo, kuris sulaukė apsaugininko smūgio. A vis rėkavo, nenusiramino, A buvo piktai nusiteikęs, matė, kad šis rankomis mosikuoja prieš apsaugos darbuotoją. Apsauginiui kažką dar rėkė, šaukiant apsaugos darbuotojo ir vis mosikavosi rankomis. Teigia tikrai manęs, kad A apsaugos darbuotojui suduo smūgį, nes šis buvo labai piktas, agresyvus, rėkė be to prie pat apsauginio mosikavosi, lyg norėdamas suduoti smūgį. Jam buvo panašu, kad taip bus, todėl jis išsigando. Bet pamatė, kad apsaugos darbuotojas A suduoda vieną smūgį į veidą ir A nukrito ant žemės. Apsaugos darbuotojas šį pavertė ant šono, kažkam paskambino ir po kurio laiko atvažiavo greitoji pagalba, kuri A nuvežė į Kauno klinikas. Trumpai tariant, na ir liudininkų parodymai, nes yra apklausti ir Kankan darbuotojai, ir Maksimos apsaugos darbuotojai, tikrai daug žmonių, visi jie kalba apie tą patį, liudininkų parodymai labai stipriai nesiskiria, viskas yra patvirtinta, kad tie asmenys atėjo, kad jie buvo girti, kad jie kabinėjasi, daužėsi, spardėsi, eidavo ten padaužyti tą bokso kriaušę ar ne, ir nebesikontroliavo. Pats asmuo, kuriam buvo suduotas smūgis, jis taip pat patvirtino, kad jisai nieko neprisimena, kad jisai galėjo elgtis agresyviai, žūliai ir panašiai. Vienintelis esminis klausimas yra, kodėl buvo panaudotas būtent toks smūgis.
Nes jeigu būtų panaudoti koviniai veiksmai arba apsaugos darbuotojas turėjo antrankius, balionėlį ir panašiai, klausimų nebūtų kilę, taip pat ir tokių turbūt sunkių pasiekmių nebūtų kilę, bet kadangi buvo suduotas smūgis į galvą, o kadangi taip pat buvo akcentuojama iš prokuratūros pusės, kad Rokas yra paruoštas profesionalas, tai yra paruoštas pareigūnas, lygiai taip pat apsaugos įmonėje dirbo jau ne pirmus metus, jis turėjo suprasti, kokios gali būti pasekmės. Na, aš citavau, kad jie sako, kad asmuo realaus pavojaus nekėlė, kaip tai deras už tai šitais liudijimais ir pačia situacija. Na, aš tik galiu palinkėti, ar ne tiem žmonėm, kurie mano, kad tikrai tokia situacija nėra pavojinga, nueikite su savo šeima kur nors pavakarieniauti į pizzeriją, kokią 8-9 vakare, ar ne, ir vat prie jūsų prieina viskio butelį išgėręs budulis, kuris pradeda mojuoti rankom kojom, aiškinti, kad jis kariavo Afganistane, kaip jis čia visus primuš, kaip tai nėra pavojus aplinkiniams. Galų gale tai buvo aiškus teisės aktų pažeidimas, nes pirmiausia yra vėlgi tam pačiam administracinių nusižengimų kodekse straipsnis už neblaivaus asmens pasirodymą viešoje vietoje, tai vėlgi jeigu tie apsaugos darbuotojai atėjo jį išvedinėti, jie turėjo kviesti policijos pareigūnus, kurie galėjo vežti į areštinę šitą asmenį, rašyti jam administracinių nusižengimų protokolą, na, galbūt tos situacijos vėlgi nebūtų. Bet gyvenime labai dažnai deja viskas vyksta ne taip, kaip yra surašyta kodeksuose, įstatymuose ar panašiai. Kai kada būna situacijos, kai iš tikrųjų tu negali tiksliai įvertinti ir savo veiksmus, suveikia instinktai ir kiti dalykai. Ir Rokas kalba apie tai, kad jis tiesiog neprisimena šitos situacijos, kad jisai sureagavo automatiškai, jisai jau buvo nusisukęs, jisai buvo pagriebtas už rankos, suduota jam į petį, jisai atsisuko, spėjo atremti smūgį ir tada smūgiavo savo oponentui. Vėlgi, nežinodamas, koks tas pavojaus lygis, aš jums jau rodžiu epizodus, kai žmonės staiga išsitraukia kokį peilį ar panašų dalyką, iš tikrųjų labai sudėtinga yra įvertinti rizikos lygį. Na ir šiuo atveju teismas, nesvarbu, kad asmuo, kuris yra nukentėjęs, pats išprovokavo situaciją, nesvarbu, kad tas žmogus, kuris dabar yra pasodintas į kalinimo įstaigą, jokių asmeninių motyvų neturėjo, to asmens niekada iki tol nėra matęs, tai buvo jo darbas, jis liko kaltas. Ne, tai tą žmogų aš tada pirmą kartą ir pamačiau, tai faktiškai, kad nebuvo jokių ten ar senų nuoskaudų, kaip kažkas sako, ar kaip prokuroras sako, kad buvo įsižeidęs. Nes kažkada buvo atvejis, kai su vienos organizuotos gaujos nariais ten teko naktiniam klube susidurti darbo metu. Ir vienas iš jų, tiesiai šviesiai, dar girdint kolegom, pasakė, gatvėje sutik su galvą peršus. Ir buvo ten pradėtas patikrinti, ar iki teisminis tyrimas gal, bet nutraukė, nes policijos pareigūnai turi būti aukštesnio tolerancijos lygio. Tai kadangi esam aukštesnio tolerancijos lygio, tai ir nereagavom į būtent iš šito žmogaus, kuris bandė suduoti žydinėjimus ir tikrai nebuvo jokio susierzinimo ar agresijos iš mano pusės. Nežinau, kaip pasakyti. Šiaip pirmos instancijos teismas peržiūrėjo vaizdo įrašus ir motyvavo tuom, kad buvo būtinoji gintis, nes iš mano pusės nebuvo jokių agresyvių veiksmų prieš jį iki tol, kol jis manęs nepuolė. Tai ganėtinai logiškas sprendimas, nes tai ir vaizdo įrašuose matosi ir pagal liudininkų parodymus. Apeliacinis instancijos teismas, nežinau, jisai rašė, kad jisai žiūrėjo vaizdo įrašą. Mes to vaizdo įrašo posėdžių metu nežiūrėjom. Tai ganėtinai didelis procesinis pažeidimas. Ką jie ten matė, nežinau, bet nebuvo sutikti galimybė man nei pakomentuoti vaizdo įrašą, nei kažkaip kitaip prisidėti prie savo parodymų. Tai jų motyvavimas buvo toks, kad nebuvo nuo ko gintis. Mhm. Okay. Gerai. Nenorėčiau lėkti iš darbo ir įsėsti į kalėjimą. Jisai buvo toks neprognozuojamas. Tai vienu metu jis atrodo nurimsta, kitą sekundę jis vėl suagresyvėja, puola keiktis, puola žydinėti, puola grasinti. Ir tas elgesys, nu, stengiausi laikyti iš to saugos atstumo, stengiausi neprovokuoti jo, kaip tik nuraminti, tiek draugas stengiasi. Bet atrodo ir nieko nesakius, jis susigalvodavo ir pradėdavo plūstis. Dabar jau visomai stromą primus, pasižiūrėjus vaizdo įrašus ir taip toliau, tau pačiam, kaip atrodo, jeigu tu būtum toje pačioje situacijoje, tu taip pat elgtumės ir ne? Manau, kad
Elgčiausi taip pat vien dėl to, kad tai buvo staigus ir netikėtas užpuolimas. Tai kaip nors ir prokuroras labai norėtų, kad ten įspėtum visus, kad panaudosiu fizinį jėgą ir specialiasias priemonės, kad turėjau dujas, kad turėjau antrankius, bet tiesiog nevertinė to, kad nebuvo tam laiko. Gerai, tu po to dirbai toliau policijos pareigūnų. Taip. Saugos tarnybui nebedirbai. Dirbu. Gerai, kaip atrodo darbas štai po šito įvykio? Tau nepasidarė baisu, kad tu pats nesi apsaugotas tokiose situacijose ir nuo teisinės atsakomybės, ir nuo agresijos, nes tu paprasčiausiai negali naudoti pats savo jėgos? Šiaip aš tos jėgos nesu linkęs naudoti, tai kažkaip nebuvo man Jeigu yra įvykis, kuriam reikalingas sulaikyti žmogų ar dar kažką, tai taip stengiasi jį ten, kuo švelniau sulaikyti, kad nebūtų sužalojimų. Bet vienas dalykas yra tas, kad kaip ir sakiau, kad įvertinęs tą situaciją, maniau, kad turėjau teisę gintis ir pasinaudoti būtinąją gintim. Antras dalykas, tai pirmos instancijos teismas tą patvirtina. Tai kažkaip nebuvo nei to tokio pergyvenimo, kad kažkas gali pasikeisti ar kažkokie atsakomybės taigi atsirasti. Rokai, tu turbūt vis tiek kalbėsi ir su dabar, ypač po šitos istorijos, sakykime, su savo kolegomis, ar policijoje, ar saugos tarnyboje, bet gal labiau net policijoje. Ar nėra taip, kad kartais yra bijoma, pavyzdžiui, naudoti tarnybinį ginklą arba naudoti jėgą dėl to, kad po to tu gali sulaukti žymiai daugiau problemų, negu kad tu tiesiog liktum nuo šaly? Šiaip tiek daug nebuvo laiko diskutuoti, nes labai greit čia atsidūriau, bet didžioji dalis sako, kad tiesiog nesąmonė. Tave atleido iš policijos? Taip. Ar tu gali papasakoti pirmas dienas, tu ne čia buvai, vat kur tu buvai iš pradžių, kaip tai atrodo, kai užsidaro duris iš tavo nugaros? Tai pradžiai buvau Mickevičiaus gatvėje esančiam Kauno tardymo izoliatoriaus pastate. Ten praleidau 10 parų. Tai šiaip ganėtinai geros sąlygos, kameroj buvau vienas, skaičiau knygas, šiaip nežinau, nieko netrūko. O dabar čia atvykus? Situacija ta pati, dar kol kas karantinas 10 dienų, tai kol kas sėdžiu kameroj vienas ir reiškia skaitau knygas. Šiaip ganėtinai daug ir žiniasklaidą skaitydavau, tiesiog sekdavau tas įvykius ir dabar va, 20 parų tuoj bus, kai realiai net nežinau, kas už lango vyksta. Tai. O pavyzdžiui, darbai, tu supranti, kad pavyzdžiui, grįžęs tu nebegalėsi grįžti ten, kur tu buvai, nei saugos tarnyba, nei policija, tau reikėtų vėl tada iš naujo, ar svarstyti, ką tu pavyzdžiui darytum, iš ko gyventum ir taip toliau. Tai tų darbų tai daug yra, šiaip nesu kažkoks ten ponas, kad negalėčiau ir tų pačių gatvių šluoti ar kažkur tai kasininkų dirbti, nespjaunu jokį darbą. Man viskas bus gerai, vyrai. Čia daugiau gal nusiteikimas, nes jeigu nusiteiksi, kad čia viskas blogai ir čia niekada neišeisi, tai faktas, kad greit gali sužlugti, bet kai supranti, kad čia yra nuo iki tik tai tarpinė statelė, tai kažkaip nėra taip baisu. Artimųjų ilgesys? Artimiesim turbūt sunkiau. Žinot, aš visą laiką mastau apie vieną dalyką. Mes nežinome įstatymų, mes jų neišmanome. Aš pats esu baigęs teisę, turbūt galiu užtikrintai sakyti, kad aš geriau įstatymus išmanau negu dauguma iš šį epizodą žiūrinčių, bet net ir aš tikrai atmintinai nemoku nei civilinio kodekso ar net ten visų šešių knygų. Aš nemoku netgi konstitucijos visų straipsnių mintinai, nei baudžiamojo kodekso. Esminis dalykas, kad mes vis dėlto gyvenam ne pagal įstatymus, o pagal tam tikrą teisingumo jausmą. Na, pavyzdžiui, labai daug kas sako, kad dekalogas yra vakarų civilizacijos teisės pagrindas. Nevok, nežudyk. Na, klausimas iš tikrųjų yra ateinantis iš viduramžių ir dar seniau, ar ne? Mes visi žinom, kad jeigu kažkas mus puola, mes turime gintis. Jeigu kažkas atėjo į tavo urvą, kur tu gyvenai su šeima ir pradėjo tenai garsiai riaumoti arba bandyti tave kažkaip užkabinti, na, tu imi kuoką ir eini gintis, nieko kitaip tu nepadarysi. Ir vargu bau, ar mes čia kažką kitaip galime sugalvoti. Šita situacija, jinai yra absoliučiai unikali. Mano galva ir mano įsitikinimu ir pagal mano teisingumo jausmą, aš nežinau, koks yra jūsų teisingumo jausmas, bet aš manau, kad absoliučios daugumos šioje situacijoje tikrai panašus jausmas,
Jeigu tu esi viešoje vietoje, jeigu tu esi kavinėje, restorane ir panašiai, ir kažkas staiga pradeda elgtis agresyviai, ten žada mėtyti stiklinės, mojuoja rankomis, kojomis, aš apie tai daug kartų kalbu, bet jūs supraskite, tai yra užfiksuota byloje, patvirtinta liudininkų parodymais, na, man atrodo, kad smūgis galėjo būti ne iš roko pusės, jis galėjo būti bet kada, bet kuris toj vietoj atsistojęs ir priejęs prie šito girto gyvulio ir trenkęs jam į snukį jo girtą, būtų teisus. Kai aš sakau girtas gyvulys, aš nesakau, kad tas žmogus gyvenime labai blogas. Galbūt tai gali būti netgi tas pats teisėjas nusiėmęs mantiją ir nebesiorientuojantis, kas vyksta aplinkui, arba tas pats policijos pareigūnas, bet tuo metu, kai jis taip elgiasi, jis yra girtas gyvulys. Aš nesakau, kad jį reikia kažkaip iš jo tyčiotis, jį reikia kankinti, jį reikia nužudyti ar panašiai. Aš suprantu, kad jeigu Rokas Laukutis būtų jam sudavęs daug smūgio, jam nukritus ant žemės, ten pradėjęs įspardyti kojom ir taip toliau, aš suprantu, kad mes kalbėtume apie būtinosios ginties ribų peržengimą, bet vienas smūgis, kai tu matai, kad žmogus tiesiog, jeigu tu jam nesuduosi, greičiausiai suduosi jisai, na, aš nesuprantu, kaip tai gali būti verta 2 metų užgrotų žmogui, kuris gynė įstatymą ir kuris to įstatymą anksčiau nėra laužęs. Jūs turbūt ne vienas esate buvęs tokioje situacijoje, nesvarbu, tai gali būti ne kavinė, tai gali būti kokia nors, nežinau, viešasis transportas, stotelė ir taip toliau, kai vienas ar keli pergeria vyrukai, kuriam jūra iki kelių staiga nusprendžia, kad reikia ieškoti nuotykų, kabinėtis, priekabiauti ir taip toliau ir taip toliau. Jūs manote, kad su jais lengva susitarti gražiai kalbant, žodžiais ir panašiai, arba jūs manote, kad juos reikia šitoje situacijoje saugoti? Šiaip labai įdomi situacija irgi, nes pagal tai, kaip kaltinamajam aktės, tiksliau nuosprendžiusi surašyta, tai jį buvo galima kontroliuoti žodžiais. Tai vienintelis jų argumentas. Aišku, tai, kad jisai pats savo veiksmais išprovokavo tam mano veiksmą, tai yra lengvinant aplinkybę. O ką reiškia žodžius? Pavyzdžiui, kaip tas vyko bendravimas konkrečiai? Vat, nu, ką jis sakė? Pavyzdžiui, vat yra teismo nutartį nurodyta, kad jisai norėjo paimti stiklinį iš baro ir mesti klientus, nes jisai tai išreiškė ir išreiškė, kad atvažiuos jo grupės nariai su visais išsiaiškinti, bet barmenė žodžiais jį nuramino. Bet kas, kas jam tuo metu smūgiuoja, jis yra teisus. Ir nesvarbu, tai gali baigtis tuo, kad tiesiog žmogus susipras ir keliaus lauk, tai gali baigtis ir tuo, kaip šį kartą jis gali kristi, užsikabinti į stalo kampą, į kėdės kampą, į grindis ir dar kažkur, gali vykti smegenų sutrenkimas ir taip toliau. Bet tai jau, nesupykite, yra ne mano problema. Neįmanoma paskaičiuoti taip tiksliai smūgį ir numatyti, kas kur nukris, kaip užsigaus ir taip toliau. Aš žinau, kad tas žmogus, aš žinau jo vardą, pavardę, žinau, kur jisai dirba, aš žinau jo amžių, aš sąmoningai jo neminiu, bet aš žinau, kad jis tikrai pasižiūrės šitą video. Ir jūs esate šitos problemos kaltininkas. Jeigu kažkas turi sėdėti, jūs turite būti izoliuotas nuo visuomenės. Jeigu nesėdėti, tai mažų mažiausiai jūs turite praeiti alkoholizmo gydymo kursą, jūs turite agresijos valdymo kursą praeiti, ar ne. Jūs esate šitos problemos priežastis, jūs tą turite žinoti, jūsų artimieji tą turi žinoti, kurie yra pažįstami su situacija. Jūs ginanti advokatė turi suvokti, kad jūsų klientas yra šitos problemos priežastis. Ir man yra labai gaila ir mano teisingumo jausmui absoliučiai prieštarauja šita teismo nutartis. Kas tu toks, pavelnių? Žinutė, kurią aš gaunu kaip Lietuvos Respublikos pilietis iš prokuratūros ir iš teismo, yra labai aiški. Tai yra, jeigu aš kažkada išėčiau su savo žmona, o kažkas kitas galbūt su drauge, su šeimomis, su vaikais, į pizzeriją, kavinę, restoraną arba šiaip bet kurią kitą viešąją vietą, ar ne, ir ateitų girtas padugnė, vienas ar keli, jie pradėtų kabinėtis, priekabiauti, galbūt prie žmonos, išeidinėti mane ir taip toliau, aš turėčiau tiesiog tai ignoruoti, sėdėti, užsikimšęs ausis, užsidengęs akis ir nieko nesakyti. Nenoriu niekur veltis. Nenoriu niekur kištis. Nes neduok Dieve, aš būsiu tas žmogus, kuris sueskaluos konfliktą. Ta prasme, tu gali bandyti į keiksmažus atsakinėti kažkaip mandagiai ir bandyti nuraminti žmonės, bet jūs turbūt puikiai suprantate, kad tai yra tiesiog niekai. Bandymas tokiu būdu reaguoti tik tai dar labiau išprovokuos konfliktą dėl to, kad jie pasijaus, kad jų kažkas bijo, kad kažkas bando prieš juos teisintis ir taip toliau. Išgraužkit niekšai. Man asmeniškai tai yra, na,
nežinau, ne tik nesuvokiama, tai yra pikta. Dar pikčiau yra tai, kad baudžiamojo kodekso straipsnis, kuris buvo pritaikytas Rokui Laukučiui, jis nenumato minimalios sankcijos. Tai yra, teisėjai galėjo rinktis kitą priemonę, ne realų laisvės atėmimą, bet lygtinį laisvės atėmimą, galėjo rinktis piniginę baudą ir panašiai, bet to nebuvo padaryta. Ir vėlgi čia verda kraujas dėl to, kad, na, pavyzdžiui, jūs prisiminkite Jurbarko bylą, kai asmuo taip pat yra profesionaliai paruoštas, netgi žymiai geriau negu Rokas Laukutis, nes tai yra MMA kovotojas, žmogus, kuris treniruojasi, būtent smūgių technika, kovos technika, jisai sumuša merginą, jisai bando išprievartauti ir galų galiai jis atsiperka lygtinių laisvės atėmimų ir nedidelę finansinę baudą, ar ne, kurią turės išmokėti šitai merginai. Be abejo, dabar procesas vėlgi pradėtas, jisai grįžta į pirmą instanciją, pasikeitė advokatai, pasikeitė jau ir to kaltinamojo poziciją, bet vis tiek tai nėra, jis nebuvo pasiūstas už grotų. Nors jo nusikaltimas yra be jokios abejonės žymiai pavojingesnis visuomenė ir pasekmės yra žymiai pavojingesnis. Ar ne? Kai mes kalbam, aš atsiprašau, kad visą laiką tai miniu, bet tai yra labai puikus Lietuvoje teisingumo matas. Kai mes kalbam, pavyzdžiui, apie Arūną Pukelį Švinių, jis daro tris nusikaltimus praktiškai iš eilės per keletą metų. Tai yra, jisai grasina policijos pareigūnam, jisai užpuola ir mažamečių vaikų akivaizdoje panaudoja fizinę prievartą prieš Raimundą Matemaitį, tuometinį Tauragės vicemerą. Toliau jisai prievartauja turtą ir grasina verslininkui, na ir galų galia jisai sumuša ir į bagažinę įmeta Enrika Daktarą. Už visus šituos veiksmus jis atsiperka baudomis ir tos baudos beveik visada yra tokios pačios, berods 2,5 tūkstančio eurų. Toks jausmas, kad na yra tam tikras na, nustatyta kaina, susimoki ir daryk, ką nori. Jis niekada, nepaisant to, kad yra daug kartų teistas, nepaisant pakartotinumo ir taip toliau, jis niekada už tai nesėda. O štai Rokas, buvęs pareigūnas, buvęs daug kartų skatintas apsaugos bendrovės darbuotojas, jisai iš karto sėda 2 metam. Kur tai yra teisingumas, ar ne? Kaip į tai galima ramiai žiūrėti? Šitokios baisybės. Ir kaip Dievas tą leidžia. Aš pasakysiu dar vieną dalyką. Mano dukra, na, jinai buvo maža, dabar jau jinai yra paauglė. Aistė kažkada, jinai iki šiol tą situaciją prisimena ir vis pasakoja. Aš nežinau, matyti strigo. Kai mes nueiname į McDonald's restoraną Gedimino prospekte, nežinau, kavinę, kaip tai pavadinti, ir tiesiog laukiam, man atrodo, mes laukiam mamos, kažką užsisakom valgyti, ir prie mūsų prieina neblaivus ir toks gana stambaus sudėjimo benamis, plika galva, jis ten paprašo pinigų, aš pasakau ne, jis pamato, kad matyti tų pinigų tikrai negaus ir be didelių ginčių nueina toliau, nusvirduliuoja. O toliau sėdi vaikai, sėdi merginos, ten keli berniukai, paaugliai, ir jisai prieina prie jų. Aš matau, kad jie yra tiesiog išsigandę. Aš matau, kad visą tą situaciją mato McDonald's darbuotojai ir jie tiesiog nieko nedaro, nes matyti, jie irgi yra išsigandę, ta prasme, jie net neprieina to žmogaus įspėti. Tada aš sakau savo dukrui, tu pasėdėk, aš ateinu ir aš tiesiog paėmęs jį už pakarpos išmetu iš to McDonald's restorano praktiškai vilkdamas. Kai aš jį vilku, aš vienintelis dalykas, ką aš mastau, kur yra jo rankos. Nes jeigu jis pradėtų kišti tas rankas į kišenę ir taip toliau, aš be jokios abejonės veršiau jį ant žemės arba smūgiuočiau lygiai taip pat, nors aš nesu tam paruoštas, bet aš puikiai suprantu, kad na, jis gali turėti peilį, jis gali iš tikrųjų šitą situaciją gali baigtis labai liūdnai. Jeigu tuo metu jis būtų užkliudęs stalo kampą, nežinau, į grindį susimušęs savo smegenis, aš būčiau kaltas. Aš būčiau tas žmogus, kuris galėjo, tai vyko dar man dirbant žurnalistu, tai aš galėjau tada, taip sakant, dabar būti išėjęs iš įkalinimo įstaigos ir galvoti iš tikrųjų, ką reikės daryti toliau. Man labai gaila, bet tu nieko negali pakeisti. Ir pabaigai informacija iš viešų šaltinių. Tai yra 2016 metų, gegužės 16 dienos, portalo Delfi tekstas, Pukeliui Šviniui geros žinios iš teismo. Tauragės futbolo federacijos vadovas Arūnas Pukelis išgirdo dar vieną teismo verdiktą. Kauno apygardos teismas pirmadienį paskelbė, kad atleidžia Pukelį nuo baudžiamosios atsakomybės. Turėtų būti šita tema jau įsemta ir liūdnai pagarsėjusi ir žinai turi tokią pabaigą. Prokuroras Egidijus Palaima yra tas pats prokuroras, kuris šiuo metu dalyvauja procese prieš Roką Laukutį. Jisai, kalbant apie Pukelio bylą, prašo 2 metų 8 mėnesių laisvės atėmimo bausmės. Teismas Švinių nuo baudžiamosios atsakomybės
atleidžia, nors jis prieš tai jau 6 kartus yra teistas. Rokas Laukutis nėra teistas nei karto, prokuroras jam prašo didesnės 3 metų laisvės atėmimo bausmės, teismas tenkina prokuroro prašymą iš dalies ir skiria 2 metų laisvės atėmimo bausmę. 2019 metų vasario 13 dienos Diena LT žurnalistas Gretos Čižinauskaitės tekstas Skandalingasis ligonis sulaukė užtarėjų ir Kauno apygardos teisme. Kalbama apie organizuotos nusikalstamos grupės vieną lyderių, Asilą, kuris šiuo metu atlikinėja bausmę, taip pat ir už nužudimą, bet čia kalbama apie kitus jo teisės aktų pažeidimus. 43 Mažeika pernai gruodį už pakartotiną jau 3 per 1,5 metų vairavimą apsvaigus, kuris buvo konstatuotas sulaikius į Liepos 3 vakarą pačiame Kauno centre už Mercedes-Benz registruoto moters vardu vairo, buvo nubaustas maksimaliau už tokį pažeidimą 2000 eurų bauda, konfiskuojant ir minėtą Mercedesą. Atlikus tyrimus paaiškėjo, kad Asilas buvo ne tik išgeręs, bet ir parūkęs žolės bei naudojęs kokainą. Jisai pareikalauja, kad jo automobilis, nepaisant to, kad tai yra 3 pažeidimas ir jis yra apsvaigęs nuo štai tiek medžiagų, jis pareikalauja, kad automobilis būtų grąžinamas moteriai, kuri yra tikrojo savininkė, paaiškindamas, kad moteris nieko nežinojo, ką jis darys su tuo automobiliu. Tiesą pasakius, nieko tai neįtikina, tačiau Kauno apygardos teismo teisėjas Algirdas Reimeika priima būtent tokį sprendimą, remiantis jo paskelbtu naujų nutarimų šioje administracinėje byloje, kuris įsigalioja iš karto ir yra neskundžiamas, Mercedesas grąžintas savininkiai, pašalinant iš Levickienės nutarimo ir aplinkybę, kad Mažeika tada buvo apsvaigęs nuo narkotinių medžiagų, paliktas tik jo apsvaigimas nuo alkoholio. Mercedeso grąžinimą savininkiai Remeika motyvavo tuo, kad nėra jokių objektyvių faktų, kad ji būtų leidusi Mažeikai naudoti savo transporto priemonę ir kad galėjo žinoti, jog jis darys su šia administracinius nusižengimus. Žodžiu, patikėta Mažeika bei jo drauge, tikinusiais, kad viskas vyko be pastarosios žinios. Algirdas Remeika yra vienas iš kolegijos narių, kuris priėmė sprendimą Rogo Laukučio byloje. 2006 metų balandžio 5 dienos Delfi perspausdintas laikraščio LT straipsnis, kurio autorius Nerijus Povilaitis. Kauno teisėjai maloningi nusikaltėliam. Aukščiausio teismo teisėjai Valentinu Mikelėnu nusprendus pasitraukti iš pareigų ir viešai prabilti apie blogybės, teisėjų klaną apėmė nerimas. LT šaltinių duomenimis, jei Mikelėnas iš tiesų paviešins, ką žino, labiausiai gali nukentėti keistus sprendimus priimantis Kauno apygardos teismo teisėjai. Šokiravo prokurorus. Praėjusiais metais savo sprendimu Kauno apygardos teismo teisėjas Gytis Večerskas šokiravo tiek prokurorus, tiek policijos pareigūnus. Jis išlaisvino už narkotikų priekybą prekybos organizavimą suimta čigonę Svetlana Mustafa. Teisėjas sugraudino sunkiu nusikaltimu įtariamos čigonės kalbos apie sunkią materialinę padėtį ir mažus vaikus, kurių nesakam prižiūrėti. Skurstančią čigonę prie tardymo izoliatorius vartų pasitiko prabangių visureigių BMW X5 atvykę tautiečiai. 2007 metai Liepos 12 diena Dainiaus Sinkevičiaus tekstas EBSV palankų sprendimą priimusi teisėja nebaudžiama. Na ir čia kalbama apie tai, kad nutraukdama bylą, ponia Mekšaitėnė nutartyje nurodė, kad 2 600 000 dolerių, tuo metu apie 10 400 000 litų, buvo panaudoti pagal paskirtį, todėl EBSV vadovų nėra pagrindo kaltinti turto iššvaistimu. Dėl Mekšaitinės veiksmų tyrimą atlikęs Kauno apygardos teismo teisėjas Gytis Večerskas nustatė, kad teisėja netinkamai taikė kai kurios baudžiamojo kodekso normas, neturėjo teisės nutraukti iki teisminio tyrimo, tačiau esą toks teisėjo sprendimas gali būti pateisinamas, nutartį jį priėmė praėjus vos keletų mėnesių po naujo baudžiamojo kodekso ir baudžiamojo proceso kodekso įsigaliojimo. 2015 metų sausio 29 diena po Sauliaus Pauliuko paleidimo dar vienas akibrokštas visuomeniai. Dainiaus Sinkevičiaus tekstas Delfi portale. Saulius Paulikas buvo policininkas, kuris suvažinėjo girtas vaikus, po skandalingo buvusio Skuodo policininko Sauliaus Paliuko paleidimo į laisvę iškėjo ne ką mažiau skandalingi nauji faktai, sprendžiant kalinių lygtinio paleidimo klausimus. Neskaitysiu viso teksto, jis yra labai ilgas ir apie daug dalykų. Vienas iš čia minimų asmenų yra Albrechtas, kuris atlieka bausmę už sunkų nusikaltimą, už nužudimo organizavimą, tačiau jam
visos bausmės atlikinėti nereikia, nes į laisvę anksčiau laiko jį nutarė paleisti Kauno apygardos teismo teisėjas Gytis Večerskas. Jo priimta nutartis yra galutinė ir neskundžiama, todėl Albrechtui iš karto atsivėrė Pravieniškių pataisos namų atvirosios kolonijos vartai. Iki bausmės pabaigos nuteistajam buvo likę 2 metai 9 mėnesiai 6 dienos. Gytis Večerskas taip pat priklauso teisėjo kolegijai, kuri priėmė sprendimą Roko Laukučio byloje. Rokas Laukutis nėra Pukelis Švinius, jis nėra Mažeika Asilas, jis nėra teisėja, kuri neteisėtai nutraukė tik įteisminį tyrimą dėl daugiau negu 10 milijonų litų tuo metu, bet paaiškėja, kad na, teisėja nebūtinai turi žinoti, kad įsigaliojo naujas baudžiamasis kodeksas, kuris tai draudė, keletą mėnesių yra nepakankama tam, kad teisėja galėtų įsigilinti. Bet už tai Rokas Laukutis yra ta žmogus, kuris iš visų čia išvardintų, vienintelis nesulaukė teismo gailesčio. Kaip minėjau, tai nėra minimali sankcija. Sankcija minimali už šitą straipsnį yra nenumatyta. Tai yra teismas sąmoningai, labai sąmoningai pasirinko skirti tokią bausmę, na, o pavyzdžiui, tą patį Švinių nuo bausmės atleisti. Aš nieko čia nekomentuosiu. Tokie yra teismų sprendimai. Toks yra lietuviškas teisingumas. Už teismų sistemą taip pat yra atsakingas prezidentas, bet aš suprantu, kad dabar yra žymiai svarbesni reikalai. Ir žmonių reikalai yra žymiai svarbesni, nes reikia susirinkti ir pakovoti su homoseksualiais asmenim, nes tai iš esmės yra svarbiausios problemos. Ir tikrai nesustokit įniršio daugiau, energijos daugiau, prezidentūra, Seimas, vyriausybė laukia jūsų, nes tai yra iš tikrųjų tai, kas nulemia jūsų gyvenimą. Ne štai tokie akibrokštai, kol tai nepaliečia jūsų šeimos, ar ne, bet tie klausimai yra esminiai. Prezidentui kelti klausimą, o kaipgi yra su teismų sistema, jūs esate už tai atsakingas, jūs esate žadėjęs teisingumo, jūs esate žadėjęs permanės ir pokyčius, praėjo jau 2 metai, yra pasiūlyta reforma, kur yra visiškai popierinė, apie tai mes galėsime pasikalbėti atskirame epizode. Na, bet tam, kad tokį klausimą užduotum, tu turi šiek tiek suprasti daugiau, negu neapykanta kitokiam nei tu. Čia yra mūsų didžiulė problema. Mes galime skęsti tarpusavio vaiduose ir mes niekada negalim susivienyti ten, kur tai yra iš tikrųjų svarbu. Todėl aš atmetu, nesvarbu, ar tai bus 70 ar 80 procentų tokių žmonių, bet aš kreipiuosi tą likusį 20 procentų, ar ne? Šita situacija nėra normali, mes turime pagalvoti, ką daryti. Aš kreipiuosi tuos nesupuvusius ir nekorumpuotus politikus. Na, mes turime tokius klausimus spręsti, nes tai yra žmogiškos tragedijos ir iš tikrųjų čia nėra joks teisingumas. O jeigu valstybėje nėra teisingumo, mes visi vaikštume situacijoje, kai mes galime, su mumis gali būti susidorota, kai mes paprasčiausiai esame nesaugus ir ne tik nesaugus dėl nusikaltelių, kurie siautėja, bet mes esame nesaugus ir dėl to, kad pabandę nuo jų gintis, mes galime patys atsidurti teisiamųjų suolę ir atsidurti už grotų. 2 metai pataisos namuose yra tikrai ne juokas, jūs gal girdėjote interviu metu, kai yra ten šaukiama, rėkaujama pro langus, na tai yra tiesiog aplinkui nuteistėję, dunda, bilda, viskas. Iš tikrųjų sąlygos nėra ypatingai geros ir matyt niekas ten nenorėtų atsidurti. Nežinau, aš pabaigsiu galbūt tik tai tuo, aš vis noriu padaryti epizodą apie tai, kaip sekasi tiem žmonėm, apie kuriuos aš jau dariau epizodus, ar ne. Aš galiu pasakyti, jūs turbūt prisimenate Živilės Pinskuvienės epizodą, jeigu ne, prisimenat, galite jį pasižiūrėti. Kai buvo kalbėta apie pradėtą ikiteisminį tyrimą dėl šmeišto, jis yra nutrauktas, aš tuo džiaugiuosi, labai tikiu, kad ir mes prie to šiek tiek prisidėjome, bent jau kruopelytę. Galbūt jūs prisimenate geostatybos epizodą, kuris irgi buvo, mano galva, visai neblogas, galite pasižiūrėti, jeigu dar nežiūrėjote. Ten taip pat aukščiausias teismas grąžino bylą nagrinėti iš naujo. Yra optimistinių dalykų, yra mažiau optimistinių dalykų, pavyzdžiui, galbūt prisimenate epizodą apie Alytaus chemikus, apie gamyklą cheminę, kuri turėtų atsirasti ir tiesą pasakius, tada buvo patikinimai iš politikų, iš mero, kad tikrai nežada tam leisti, o jeigu taip ir atsitiktų, tai visuomenė bus su visom detalėm supažindinta, panašu, kad dabar tyliai šitas projektas per rinkimus sustabdytas, vėlgi skinasi kelią
į šviesią ateitį. Aš nežinau, ar Alytaus gyventojai apie tai kažką žino ar ne. Manau, kad tam reikia skirti daugiau laiko, aš pabandysiu to laiko surasti. Na, bet jūs patys turėtumėte tos klausimus kelti, dėl to, kad tai yra jūsų sveikatos klausimai. Ir yra dar daug dalykų, apie kuriuos aš tiesiog manau, kad dabar nėra prasmės kalbėti, nes ir taip labai daug laiko praėjo. Visiškai paskutinis dalykas. Birželio 25 dieną buvo mano draugo, žmogaus, kuris yra labai labai geras operatorius, Domanto kanclerio gimtadienis. Aš tavęs sąmoningai nesveikinau Facebook'e, nes norėjau tai padaryti čia. Tai dar geriau žinomas kaip Dromas. Domantai, mes tave visi labai labai sveikinam. Tu čia matai sąrašą žmonių, kurie prie šito sveikinimo prisijungia. Auk didelis, būk drūtas. Na ir bendrai, aš linkiu tau gerų metų, o pats svarbiausias dalykas, neatsidurk tokiose istorijose, apie kurias aš dažnai kalbu savo epizoduose. Ir tai yra viskas. Ačiū labai, kad pasižiūrėjote. Kaip visada, jeigu norite man padėti, jeigu dar neprenumeruojate šito kanalo, padarykite tai. Paspauskite patinka, parašykite komentarą. Na nežinau. Jeigu taip atsitiks, kad Lietuvos aukščiausias teismas net nepriims kasacinio skundo, nors aš tikiu, kad priims, nes galų gale dviejų teismų nuomonės išsiskyrė ir čia reikėtų trečio arbitro. Arba jeigu vis dėlto nuspręs, kad Rokas Laukutis niekada neteistas, nebaustas, turi sėdėti dviejus metus, na nežinau, mes pasistengsim padėti. Taip pat tam panaudosiu ir patronų resursus kažkokiu būdu, irgi jis turi šeimą, jis turi paskolą. Žodžiu, labai sudėtingi klausimai yra, bet kai aš žiūriu tokius žmonės, aš suprantu, kad na, jie neturėtų likti vieni ir tiesą pasakius, aš nematau tenai nusikaltelio. Na, niekaip, kad ir kaip aš tą situaciją pervertinčiau savo galvoje, priešingai aš matau žmogų, kuris gynė visuomenės interesą nuo nusikaltelio. Ir dabar jisai liko tas žmogus, kuris prisiema visą atsakomybę, o žmogus, kuris sukėlė skandalą, kuris visą tai išprovokavo, pasirodo dabar yra auka, na ir ką tu jam turi kompensuoti padarytą žalą padarytus nuostolius. Jis negeras žmogus. Bet čia svarbiausia yra net tas žmogus, ar ne? Tai yra situacija, kuri aš manau, kad gali atsidurti bet kas joje ir aukos pusėje, ar ne, kai kažkas prie tavęs pradeda lysti ir priekabiauti. Galbūt gali ir girtas kažkokių dalykų padaryti, nors man atrodo, kad jeigu jau tu tampi problema kitiem ir ilgiesi agresyviai, tai iš tikrųjų turi susitaikyti ir su pasekmėm. Bet čia didžiausia problema yra, kaip suvokti mūsų teismų ir teisingumo sistemos prioritetus. Ką gal manai, kad mes esam kokia vinų banda? Kaip gali būti taip, kad žmogus, kuris tikrai nekelia jokio pavojaus visuomeniai, jisai yra, na, iš principo uždaromas į kamerą ir visiškai aišku, kad jo gyvenimas po to, na, tiesiog radikaliai pasikeis į blogąją pusę, todėl kad jisai studijuoja dalyką, kurio nebegalės šitų žinių iš principo taikyti, jisai turi patirtį, dirba policijoje, dalyvauja įvairiuose konkursuose, už tai yra apdovanotas ir taip toliau, ir visa tai keliauja, visa ta patirtis iš šiukšlių dėžę, jisai dirba saugos tarnyboje, kur irgi ir po šito įvykio buvo skatintas kaip mėnesio darbuotojas, visi ten jam reiškia didžiausią paramą, jis nebegali dirbti ir tada, nežinau, mes turime žmogų, kuris vėl turi integruotis iš naujo visuomenę, vėl atrast save, kai Rokas Laukutis kalba apie tai, kad jis gatvį šluot, aš manau, kad tai yra visai reali perspektyva, nežinau, kiek jis juokauja, kiek jis kalba rimtai, ir mane tai baugina. Tai ne tik nėra teisinga, tai yra tiesiog mes bet kas galim po šito preso atsidurti, ar ne? Ir visuomenė turėtų paklausti, iš tikrųjų, tų pačių teisėjų, jie neturėtų slėptis, jie turėtų eiti, aiškinti tokius sprendimus, kad jie būtų visiškai aiškus prokurorai, turėtų aiškinti, mes dabar turime iš viso labai uždarą sistemą, kai mes patys ir esame priversti išsianalizuoti, išsiaiškinti, dažniausiai sausa biurokratinė teisinė kalba yra parašyti dalykai, ir tai labai akivaizdžiai matosi, kai tu gali ir vienaip ir kitaip traktuoti tuos pačius teisės aktus, ar ne, viskas priklauso tik nuo požiūrio, ir tai yra blogai, ar ne, ir tai kelia didžiulį nerimą, ir tai sukuria ne tik kad neteisingumo jausmą, bet ir didžiulį nesaugumo jausmą. Ir man gaila, kad tokia situacija yra, bet tai yra viskas, ką aš jums norėjau papasakoti, kiek ilgesnis epizodas neįprastai, tikėjausi įdėti anksčiau,
nepavyko, nesuspėjau, pats jaučiuosi galbūt irgi kažkiek išsunktas ir pavargęs, viskas yra labai žmogiška, visur atsiranda rutina, bet reikia judėti toliau, aš manau, kad yra prasminga. To paties Roko istorija, aš manau, kad sunku tikėtis, kad kažkas kitas ją papasakos ir tokių istorijų yra ne viena, aš irgi dėkingas esu savo patronam ir kitiem žmonėm, kurie tokių istorijų atsiunčia, ne visas tikrai giliu imtis ir padaryti ir atsiprašau, jeigu kai kurios istorijos gana ilgai pragulitose stalčiuose, na, tiesiog mūsų pajėgumai taip pat riboti. Ačiū labai, Riki. Tiesa yra svarbu.